Garbė Jėzui Kristui. Arkivyskupas Kęstutis jau keletą metų mane kvietė pabūti maldoje Šiluvoje, bet ir šitą katechezę ją pasidalinsiu su jumis, bet ją dalinuosi pirmoje vietoje su savimi. Kadangi tai yra tokia vieta, į kurią atvažiuoja dažniausiai žmonės, kurie jau yra pasiruošę, kaip sako šiandienė mūsų atlaidų diena, pasiruošę klausytis Dievo žodžio. Tačiau, kai mes užduodame savo klausimą, ar mes iš tiesų mokame klausytis Dievo žodžio, bent kai jau aš savęs klausiu, atsakymas yra gana aiškus, kad tikrai ne iki galo. Ir šiandieną mes turime tokią ypatingą dieną, kad nors ir sekmadienis, tačiau šiandieną 15 rugsėjo yra subbulingoji Dievo motina. Ir aš norėčiau suvesti tuos du dalykus. Dievo žodį, už kurį mes dėkojame, ir Mariją. Ir visų pirma išryškinu Mariją dviem aspektais. Marija tai yra be abejo kenčiančioji, įskaudintoji, visų pirma dėl savo sūnaus Jėzaus, bet tai yra stipri moteris. Jau du aspektai, prie jų aš dar sugrįšiu. Bet pradėsiu nuo Dievo žodžio. Šiandieną ir mūsų pagrindinių mišių intencija bus padėka už Dievo apreiškimą, už Dievo žodį. Ir kai mes žvelgiame netgi į statulą Marijos, mes suvokiame, kad Marija yra ta, kuri mokėjo išgirsti Dievo žodį. Mes tai turime šventąjį raštą. Ir Marija turėjo šventąjį raštą, tą, kuris iki Jono Krikštytojo, Senąjį testamentą, kaip mes jį vadiname. Bet paskui buvo Dievo apreiškimas, kurį Marijai teko jai asmeniškai priimti. Kaip mes sakome, per Archangelo Mykolo apreiškimą, per Archangelo Gabrieliaus apreiškimą. Taigi Marija, kuri įsiklauso į Dievo žodį per Archangelą Gabrielių, tai jau yra žymiai sunkiau. Jei pas mus ateitų angelas arba archangelas, dar neturime garantijos, ar mes jį atpažintume. O mes tai turime Mariją, kuri atpažįsta, išgirsta šitą Dievo žodį. Jau iš šito mums tampa aišku, kad tai moteris, o tuo metu mergina, mergaitė, kuri yra labai atidi. Atidi ir jinai atpažįsta dalykus. Be abejo, teologiškai mes pabrėžime, kad ji pripildyta šventosios dvasios, dėl to jai lengviau. Ji be gimtosios nuodėmės jau pradėtoji, jai žymiai lengviau negu mums. Bet faktas lieka faktu. Ji moka išgirsti Dievo žodį, moka jį atpažinti. Sekantis žingsnelis, kurį labai svarbu žengti, yra tai, kad Marija atpažįsta tą Dievo žodį ir tas Dievo žodis joje įsikūnija. Mes sakome, joje gimsta Dievo žodis, įgauna kūną. Ir nėra nieko vaisingesnio pasaulyje, nėra nieko vaisingesnio mūsų žmonijos istorijoje, kaip šitas vaisingumas. Per žodį, per Dievo žodį. Tai va šita prasme ir šiandieną mums Šiluvoje visų grožiu, visa jėga išryškėja Dievo žodis ir žodis, kuris yra vaisingesnis už bet ką. Kaip mane pristatė kunigas Artūras, aš šiuo metu esu apaštalinis nuncijus Ukrainoje. Ta misija jinai gali trukti keletą metų, gali trukti mažiau ar ilgiau, bet šiuo metu tai šalis, kuri patiria karinę agresiją, karą. Ir va toje man mieloje, man brangoje šalyje, ką aš girdžiu iš žmonių, kurie kenčia. Ką aš girdžiu iš tų vyrų ir moterų, kurie sugrįžta iš belaisvės.
jie beveik visi pabrėžia šiuos dalykus. Man pasakoja vienas vyriškis, kaip jis protestantas, kaip jisai kameroje su kitais belaisviais mėgino jiems perpasakoti Dievo žodį. Tiesiog tiek, kiek prisiminė, perpasakoti, nes tai yra jėga. Dievo žodis tokiose situacijose yra gyvybė, yra išlikimas, yra pergalė prieš neviltį, pergalė prieš mirtį. Kitas buvęs kalinys man aiškino, kaip jisai nudžiugo, kai jam galiausiai perdavė šventą raštą. Tai yra vienas iš nedaugelio kalinių, kuris gavo, tai yra kunigas, kuriam po 1,5 metų atėjo šventasis raštas ir sako, va čia tai buvo mano šviesa. Bet dar svarbesnis dalykas, kurį aš kiekvieną sykį, kai šnekuosi su buvusiais belaisviais, kurį pastebiu, jie visi sako, kokia galinga yra žmogaus mintis. Netgi ne Dievo, žmogaus mintis, žmogaus žodis. Tie kaliniai, kurie neturi ko gerti, kurie neturi galimybės nueiti į tualetą, kurie neturi kuom apsirengti, jiems šalta, kurių kojos purve, jie tada sako, kas išlaiko mūsų gyvybę? Išlaiko mintis, išlaiko prisiminimas apie mūsų artimuosius, apie mūsų vaikus. Vienas iš jų man pasakojo, kad buvo praradęs sąmonę per kankinimus ir buvo nusprendęs jau prieš tai nusižudyti. Bet sąmonės netekimo momentu jam iškyla vizija žmonos, vaikų ir paskui jisai prisimena savo brangiuosius. Ir sako, vat būtent tai mane išlaiko gyvybėje, mintis, prisiminimas. Ir tada tampa akivaizdus štai koks dalykas labai gražus, kuriuo aš tada dalinuosi su kalinių šeimų nariais, ypatingai su mamomis, tėvais, žmonomis ir vaikais. Siųskite savo mintis, siųskite savo prisiminimus. Siųskite kuria prasme, net siųsti nereikia. Užtenka galvoti, prisiminti savo brangius žmonės, nes jie mintis tai nueina. Mes tą visi pastebime. Ją vadiname kartais tokiu labai paprastu žodžiu telepatija. Bet žmogaus mintis yra galinga, jinai nueina pas mūsų artimuosius, juos aplanko. Netgi jeigu ta mintis būtų be maldos, be tikėjimo, jinai vis tiek nueina. O tai ką sakyti apie mintį, kuri yra pašventinta tikėjimu, mintį, kuri pašventinta malda, kuri pašventinta Dievo jėga. Tai va dėl to, tai yra jau viena iš išvadų, kurią aš pats, čia būdamas Šiluvoje, siekiu įkvėpuoti save. Kokia galinga yra ir mintis, ir koks galingas yra žodis. Štai pavyzdžiui, mes kai sakome, meldžiamės už kažką, arba Marija meldžiasi už mus. Ta malda yra galinga ne tik tai tuo metu, kai matome rezultatus. Ne tik tuo metu. Nes jau pats momentas, kai kažkas už mus meldžiasi, yra labai galingas momentas. Kai mes atvykstame į Šiluvą, arba ateiname į maldos vietą, mes žinome, kad pats Dievas mus nori užtarti. Mes kaip vadiname Jėzų Kristų? Mes vadiname jį užtarėjų pas tėvą. Ir jis sako, aš atsiųsiu dar kitą guodėją, dar kitą užtarėją, šventąją dvasią. Tai jau turime ir Jėzų užtarėją, ir šventąją dvasią užtarėją. Ir turime žmogišką užtarėją, Mariją. Tai kai mes šiandieną sakome, Marija yra užtarėja, mes žinome, kad ji pati nori melstis už mus. Ji pati. Čia mes atvykstame, mes galime turėti ir nestiprų tikėjimą,
galime sakyti, kad esame nestipriai pasiruošę, bet mes ateiname tam, kad dalyvautume Marijos maldoje už mus. Jau čia yra antras labai svarbus momentas. Prisiminkime tą pirmą, kurį minėjau ir savo, ir jums. Kokia galinga yra mintis, koks galingas yra žodis. Už tai mintimis ir maldomis mes siekime apkabinti, palaiminti vieni kitus. Ir mes žinome, kad malda niekuomet nenueina veltui. O antrasis aspektas yra tas, kad niekada nenueina veltui, tuo labiau Marijos malda už mus. Niekada nenueina veltui. O tada ženkime kartu dar vieną žingsnelį, jau labiau pridarinta prie šitos dienos, Marijos Sopulingosios. Šita rugsėjo 15 diena, jinai galbūt netiek daug amžių yra paskirta prisiminti Mariją Sopulingąją, maždaug 800 metų. Ir šita diena pažymi tą švento rašto vietą, kurioje mes skaitome apie Mariją ir Juozapą ateinančius į Jeruzalės šventyklą. Ir kas įvyksta šventykloje? Simeonas, palaimindamas kūdikėlį, Jėzų sako, šitas yra gimęs dėl daugelio širdžių išryškinimo, kai kam tai bus dėl nupolimo, kai kam tai bus dėl išlaisvinimo, o tavo pačios širdį taip pat pervers kalavijas. Ir mes galime sakyti, kad šita šventojo rašto vieta, tavo širdį pervers kalavijas, yra galbūt pats ryškiausias vaizdinys, kuris išaiškina šios dienos minėjimo prasme, Marija Sopulingoji. Ir ką tai reiškia, tavo širdį pervers kalavijas? Visų pirma, tai reiškia, kad tu, Marija, pagimdai Dievo sūnų, tu jau pagimdai, tu jau patikėjai, jau gini, jį tarsi atiduodi pasauliui, o pasauliui ar reikia tavo sūnaus? Ar reikia? Ir toks atsakymas beveik spontaniškas, visiškai nereikia, išskyrus mažai daleliai žmonių. Visiškai nereikia. Tai dėl to mes galime sakyti, kad Marija Sopulingoji yra ne tik tai tuomet, kai mato savo akimis kankinamą Jėzų, arba prikalama prie kryžiaus, arba mirštanti, arba nuimama nuo kryžiaus, arba laidojama. Marija, jinai yra Sopulinga nuo pat pradžios. Nes Simeonas jai paaiškina ir jinai, kaip šventas raštas sako, jinai įima, jinai medituoja tos žodžius. Jinai priima tos žodžius į širdį, jinai suvokia. Taip, mano širdį pervers kalavijas, nes visas šitas pasišventimas, visa šita paslaptis dieviškoji, jinai niekam nereikalinga, išskyrus keletą apaštalų, 14 mokinių. Tai yra Marijos sopulingumas. Bet kai žengėme dar konkretesnį žingsnelį, kiek mums Jėzaus reikia, kiek mums jisai yra svarbus, tada mes suvokiame, kad ir mes esame tie, kuriems Jėzus yra nereikalingas. Mums Jėzus yra reikalingas tik tai tiek, kiek mums patinka. Tik tai tiek, kiek mes sugalvojame, va čia būtų gerai, Jėzus man padėtų, Jėzus mane išlaisvintų, mane apgintų. Va čia Jėzus taip reikia, o kitur žymiai mažiau. Tai dėl to mes suvokėme ir aš suvokiu, ir tikriausiai jūs suvokite, kad ateiname į Marijos Sopulingosios dieną, mes patys būdami jos skaudintojai. Nes mums Dievo sūnaus reikia, bet nelabai reikia. Tada kokią mes išvadą turime padaryti? Pati svarbiausia išvada bus šita, kad mes taptume nebe paviršutiniškai žmonėmis,
nebe tais, kurie lengvai į viską žiūri. Prabėgom. Žodis nesvarbu, malda nesvarbu. Ką aš pasakiau žmogui, ką aš padariau, ko nepadariau, niekas nesvarbu. Jeigu vėl sugrįžtų savo mintimis į Ukrainą, į karo epicentrą, šito europinio karo, mano asmeninis įspūdis yra, kad šitas karas jisai nėra sustabdomas tame tarpe ir dėl to, kad iš visų pasaulio pusių, ne tik tai iš Rusijos, ne tik tai iš agresorius, bet ir iš tų, kurie atrodytų, norėtų apginti, apsaugoti Ukrainą, jai padėti, yra labai daug paviršutiniškumo. Paviršutiniškumo kuria prasme? Iš karto nuteisti, turėti sprendimus, turėti savo nuomonę. Vat mano nuomonė yra tokia ir viskas. Su Marija nėra taip. Jis yra Dievo žodžio klausytoja. Jis žiūri į situaciją. Jis nėra teisėja. Jis reaguoja. Jis yra reaktyvi. Jis yra kaip ta galinga moteris, kurie, kaip prisimename Kanos vestuvėse, jis žvelgia ir tarytum nieko kito žmogaus nebūtų tose vestuvėse. O jis pamato, kad trūksta vyno. Jis išreikalauja iš savo sūnaus, kad vestuvėse netrūktų vyno. Va tokia yra klausytoja moteris, Marija. Va toks yra krikščionis klausytojas, kuris neteina į susitikimą ar su Dievu, ar su savimi, ar su kitais žmonėmis, su savo jau priimtais sprendimais, bet yra atviras, yra klausytojas ir Dievo žodžio, ir žmogaus žodžio, ir situacijų žodžio. Tai šita prasme ir mano troškimas, ir mano palinkėjimas, ir savo pačiam, ir kiekvienam iš jūsų čia esantiems. Čia aš matau ir savo draugų labai gerų, ir tų, su kuriais norėjau būti šitoje maldoje. Kai kurie čia esate ypatingai brangus. Ir kartu su jumis aš norėčiau pabrėžti va šitą dalyką, kad mes visuomet būtume atviri, tai yra jauni, neužsidarę. Va tai bus Dievo žodžio klausimas. Kai mes būsime taip pat ir kitiems žmonėmis, pavyzdžiui, imkime pavyzdį. Yra, Marijos apsireiškimo vieta, yra akmenys. Ir ten, ką mes darome? Jeigu turime noro, einame netgi keliais aplink altorių čia Šiluvoje. Tai yra tas momentas, kuriuo mes pabrėžėme vieną aspektą. Kad mes esame Marijos vaikai ir mes nebijome to pasakyti, nes Marija yra niekas kitas kaip mūsų dangiškoji motina. Tai čia mums visiškai tada nesvarbu, kas ką pagalvos, kas ką pasakys apie mus. Mes turime šitą ženklą, mes esame Marijos vaikai. Mums tai yra labai svarbu. Ir tai yra tuo pat metu ir nusižeminimas prieš Dievą, ir didelė meilė, didelė pagarba vienu metu. Bet antras aspektas, kurį dabar norėsiu išryškinti, irgi yra labai svarbus. Įsivaizduokime, čia susirinktų prie šalia mūsų žmonių, kurie nieko nėra girdėję apie Mariją. Tai tada kokius žmonės svarbiau jiems būtų pamatyti? Nuliūdusius, nukarusius, tokius išlepusius, ne? Jiems būtų svarbu pamatyti, kad mes ir esame tie reaktyvūs žmonės, kurie pastebim, kurie esame drąsūs, kurie esame ryžtingi. Aš kartais paminiu įvairiuose interviu arba homilijose netgi, kad kai prieš 20 metų dirbau Libane, kuriame yra ir krikščionių, yra ir musulmonų, ką aš ten matydavau? Kas labiausiai pasiruošęs ateina pas Mariją, ar krikščionys? Ne, musulmonai. Vienoje šventovėje atvažiavau, musulmonai meldžiasi,
ir jie mato, kad ten krikščionys meldžiasi rožinį, jie prisidėjo prie rožinio. Jie tuo pat metu išmoko rožinio maldą ir jie sako, gerai, meldžiamės kartu rožinį. Va, kokie žmonės, atvažiavo, išgirdo maldą, sako, ir mes norime Mariją garbinti, ir mes norime, ir tarė arabiškai, salamu leku jam Marijam nuntalimak ir taip toliau. Ir va dalyvavau rožinio maldoje su musulmonais. Ir galėčiau pasakyti, kad galbūt niekur daugiau, išskyrus galbūt Šiluvą, Fatimą, Liurdą, va tokias ypatingas šventovės, niekur kitur nematau tokio tikėjimo, kaip pas tuos musulmonus. Tai va, tai man irgi yra žmonės, kurie va tokie greiti atvažiavo, pamatė, pasigavo, išmoko. Va tai, sakyčiau, yra šiandieną pagrindinė žinia iš Marijos, nes Marija išgirdo žodį, suprato, išmoko ir pirmin. Toks yra krikščionis. Pamatė, palaimino ir drąsiai eina pirmin. Krikščionis yra žmogus, kuris nekalba vien tik tai apie tradicinės vertybės, nes tai netgi kaip žodis šiandieninėje kultūroje skamba labai nuvalkiotai. Žmonės, kai išgirsta tą žodį tradicinės vertybės, jiems net girdėti nesinori. Tada mes mėginame žiūrėti, o kokiais žodžiais aš šiandieną galiu skelbti Evangeliją. Nes čia irgi yra reakcija, čia irgi yra įsiklausimas į situaciją, į Dievo žodį, į žmogų. Kas mums yra svarbiau, ar pasakyti savo, pasidėti varnelę, kad aš kažkam kažką paaiškinau apie Jėzų, ar efektyviai, rezultatyviai, veiksmingai tai padaryti. Tai dėl to mūsų uždavinys yra įsiklausyti taip pat į žmogaus širdį, atpažinti, kokius žodžius kitas žmogus supranta, kokius mūsų veiksmus supranta, kokiais žodžiais jį prabilti. Tai va čia mes gauname didžiulę užduotį tapti Dievo žodžio ir žmonių klausytojais pagal Marijos pavyzdį. Ir tai yra tokia didelė užduotis, kad mums neužteks nei šios dienos mišių, nei rytdienos, nei visų metų. Bet tai yra tokia labai garbinga užduotis, kurią ir savo noriu visuomet užsidėti mintyje, prisiimti ir pasidalinti su mumis. Nes va tiek daug darbo mums lieka dar atlikti ir tegul tai bus mūsų šiandienos ir maldos, ir atlaidų, ir ypatingai mišių intencija. Ačiū už dėmesį, garbė Jėzui Kristui. Arkivyskupė Kęstutė, aš dar pridėsiu labai trumpai ir savo padėką už kvietimą, jau keletą metų man išreikštą dalyvauti šioje maldoje Šiluvoje, kuri yra ypatingai brangi, kadangi šiandien, pavyzdžiui, mes Mariją Supulingąją. Marija Supulingoji, kaip minėjau, ir katechezėje, reiškia Supulinga ir ta prasme, kad ji pagimdo mums Jėzų, o paskui Jėzus ar labai mums svarbus? Taip svarbus, bet ne iki galo. Tai Marija Supulingoji yra ir dėl mūsų kaltės. Ir dar vieną dalyką, kurį norisi pabrėžti, yra tai, kad mūsų malda yra konkreti. Aš dažnai primenu ypatingai tiems, kurie save laiko mažais arba sergančiais. Negalvokite, kad vyskupų ar kardinolų ar kunigų malda yra kitokia. Kiekvieno iš jūsų malda prieš Dievą yra ta pati. Visi esate Dievo vaikai. Kiekvienas turi teisę vienu žodžiu Dievui pavesti visą pasaulį. Ir paskutinis dalykas tai yra mūsų maldos intencija, kaip arkivyskupas Kęstutis pabrėžė, mes dėkojame už Mariją kaip Dievo apreiškimo priėmėją, dėkojame už Lietuvos laisvę, bet taip pat, kai laisvę branginame, mes atsiprašome. Atsiprašome už tai, kad mūsų Lietuva yra tarp lyderių pasaulyje, tarp savižudžių. Atsiprašome dėl tiek daug abortų. Atrodo, vienas žodis atsiprašau, bet pavyzdžiui, išpažintyje, kai mes nueiname išpažinties pas kunigą, niekas nereikalauja iš mūsų pažado, nes tas atsiprašau, tas žodis nenoriu to kartoti, jis yra labai svarbus. Taigi dabar kartu
mišių pradžioje mes pasakome Dievui, nenoriu kartoti savo nuodėmių. Tai yra labai svarbus atsivertimo momentas. Ir tarkime kartu, prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltas te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Viešpat su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Nuo metu Jėzus su mokiniais keliavo į Pilypo Cezarėjos kaimus. Kelyje klausė mokinius, pasakykite, kuo mane žmonės laiko. Jie atsakė, vieni Jonu Krikštytoju, kiti Eliju, treti dar kuriuo iš pranašų. Tada jis paklausė, o jūs kuo mane laikote? Petras jam atsakė, tu esi Mesijas. Tuomet Jėzus griežtai sakė niekam apie jį nekalbėti. Ir jis ėmė juos mokyti, jog reikia, kad žmogaus sūnus daug kentėtų, būtų seniūnų, aukštųjų kunigų, bei rašto aiškintojų atmestas, nužudytas ir po 3 dienų prisikeltų. Jis tai kalbėjo visiškai atvirai. Tada Petras, pasivadinęs jį šalia, ėmė drausti. Jėzus atsigręžęs pažiūrėjo į mokinius ir subarė Petrą. Eik šalin šėtone, nes mąstai ne Dievo, o žmonių mintimis. Pasišaukęs minią ir savo mokinius, Jėzus prabilo. Jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pats savęs, tai ima savo kryžių ir teseka manimi. Kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras, o kas pražudys savo gyvybę dėl manęs ir dėl Evangelijos, tas ją išgelbės. Tai viešpatie žodis. Niekada nemėgstu ilgai šnekėti, bet noriu išsirinkti pačius svarbiausius dalykus šiandieną. Čia mes esame mišiuose susirinkę, kaip minėjau, nuo kardinolų iki mažųjų,
Ir yra taip pat tenai Marijos radijo strateginiai vietoj darbuotoja, kuri reprezentuoja visus Marijos radijo klausytojus. Yra sesės vienuolės, kurios dviejose strateginėse vietose renka mišių aukas, jos dalyvauja mišiuose, kraujo centras ir choras. Kartais netgi pagalvoju, kad chorui, skaitovams ir mišių ceremonieriams yra sunkiausia dalyvauti mišiuose, nes jie užsiėmė daugeliu kitų dalykų, natomis, tvarka. Bet prieš porą dienų, rugsėjo 13, buvo minėjimas vieno iš šventojų, kurį aš labai myliu, Jonas Auksaburnis. Apie Auksaburnį vyskupą Konstantinopolio yra pasakojama tai, kad vieną kartą sekmadienį į mišias ateina imperatorius į gražią bažnyčią. Ateina, nes daug girdėjo apie tą vyskupą, o jam atrodė, kad tai blogas vyskupas. Vertas net būti nuimtas nuo savo pareigų. Ir imperatorius ateina į mišias, tai yra 5 amžiaus pabaiga, 6 pradžia. Ir jisai mato, kad niekas netkreipia dėmesio į imperatorių, nes visų žmonių žvilgsnis įsmeigtas į altorių. Ir jisai sako, va čia aš supratau, kad čia yra tikinčių bendruomenė. Kiekvienas į jų nepastebėjo iš jų, kas čia ėjo, nes jie buvo su Jėzumi. Čia yra kiekvienų mūsų mišių tikslas, tiek kiek įmanoma, kad niekas mus netrukdytų, nei šėtonas, nei kaimynas, nei žmona, nei sūnus, nei vyras, nei tėvai, kad Jėzus prabiltų į mūsų ausis. Šiandieną prabilo skaitiniais. Pirmasis skaitinys paimtas iš pranašo Izaijo knygos šnekėjo apie tai, kad Dievo tarnui nėra verta bijoti, kadangi Dievas yra su juo. Bet žiūrėkime, tai yra Senasis testamentas. Senajame testamente tikėjimas yra pagrįstas šiuo gyvenimu. Jau po truputį matosi tai, kas bus ateityje, kas bus Mesijas, kas bus amžinybės gyvenimas, bet pagrindinis žvilgsnis yra į šiandieną. Ir va tai yra pranašo Izaijo viršūnė, galima sakyti, žinoti, kad Dievas mane apgins, nes aš juo pasitikiu. Bet kai pereiname į Naująjį testamentą, į Evangeliją, mes randame jau kažką daugiau. Mūsų pagrindas niekada nebelieka šitas gyvenimas. Niekada jums rimtas katechetas nepasakys, kad melskis ir tau viskas bus gyvenime gerai. Ne. Pasakys, melskis ir atrasi amžinai gyvenimą. Atrasi Jėzų. Ir štai Evangelijoje šiandieną apie tai ir šneka Jėzus, kai sako Petrui ir kitiems apaštalams, kas neįsižada pats savęs ir nepaima nešti savo kryžių, nevertas manęs. Bet čia norisi pabrėžti vieną labai svarbų dalyką. Jėzus, kai moko savo mokinius, apaštalus ir kitus, jis labai dažnai, taip pat ir šiandieną Evangelijoje, naudoja sutirštintas spalvas. Kas neįsižada pats savęs, nevertas manęs. Tam, kas sukrėstų mūsų ausis. Bet dabar žiūrėkime, ar Jėzus turi omenyje įsižadėti taip pažodžiui, paraidžiui savęs. Niekų gyvų. Ką mes matome apie patį Jėzų Evangelijose? Ar Jėzus įsižada savęs? Ne. Jis įsižada savęs ta prasme, kad jo gyvenimas turi būti susijęs su tėvo valia, kad jis gyventų pagal tėvo valią. Va čia yra jo viršūnė. O ne suabsoliutintų tos žmogiškos fizinės gyvybės. Va čia yra Jėzaus žodžių prasmė. Mes skaitome Evangelijose, kad Jėzus plaukė valtele su mokiniais, visi mokiniai įrė valtį. Jėzus ką daro?
miega, ilsisi. Jėzus nueina su motina ir mokiniais į Kanos vestuves. Ką daro Jėzus? Vyną geria. Tai dėl to jau tampa iš karto mums aišku, Jėzus nešneka mums tai žodžiais išsižadėti savęs. Jėzus teisingiau mums sako, tu išsižadėk savo fizinio prisirišimo. Prisirišimo prie savo ego, prie savo riboto mąstymo. Ir atsidaryk man, nes ten tu atrasi save patį, ten tu būsi tu. Tai va šiandieną Jėzus sako, pasitikėk manimi, nes aš tai žinau, kas tau yra geriausia. Tai va šiandieną ir man norisi pačiam sustoti prie šitos minties. Ir savo pačiam, ir dėl jūsų. Jėzus žino, kas mums svarbiausia. Jėzus žino, kad Evangelija mums brangiausia. Ir jisai žino, kad amžinoji gyvybė mums yra brangiausia. Todėl bijoti, kaip kad Petras bijojo išgirsti Jėzaus žodžio apie kančią. Bijoti netgi kančios, bijoti netgi apkalbėjimų, bijoti netekčių mūsų gyvenime neverta. Nieko bijoti nėra verta, nes šėtonas, piktasis, atneša mums baimę. Tai šiandieną apie tai šneka Evangelija. Kai mes turime Jėzų, bijoti nėra dėl ko. Ir todėl šitie žodžiai, kas neįsižada savęs, tai reiškia, kas neįsižada savo šitų baimių. Tai šiandieną ir norisi širdyje pasakyti ir man pačiam savo. Įsižadu savęs, įsižadu savo baimių, savo prisirišimų, savo nuodėmų aš įsižadu. Įsižadu savo egoizmo, savo pykčių, savo nevilties ir beprasmybės ir tuščio laiko leidimo. Va šito šiandieną įsižadu, kad Jėzau, tu būtumai mano gyvybė. Amen.